Labą dieną, esu Modestas Mickus, ūkininkauju nuo 2001 metų. Ūkyje dirbam apie 500 hektarų žemės, auginame rapsus, kviečius, miežius ir gan didelę dalį sudaro žirniai. Šiuo metu esame žieminių rapsų Akilach pasėlyje. Juos turbūt šiemet pasirinkom dėl to, kad pernai vykdėme šiokius tokius bandymus, turėjome 6 veisles ir atliktų bandymų metu pastebėjome, kad geriausiai augo Akilach veislė, užaugino geriausią derlių. Tai rezultatų labai nustebino, iš tikrųjų prieš kūlimą netgi mes su Robertu diskutavome, sakau, tikrai tavo veislė šita neparodys geriausių rezultatų tam laukė, vos neįvyko derybas, bet gerai, kad ir neįvyko, būčiau pralošęs, buvo jos prikulta 5,4 tonos iš hektaro. O kitų veislių vidurkis viravo apie 4,6 visuose bandymuose. Palyginimui galima pasakyti, kad pernai mes auginome 121 hektarą rapsų ir bendras ūkio derlingumas įskaitinio svorio buvo 4 tonas. Tai lyginant su bandymais šitos veislės, tai aišku atsilieka 1,5 tonos beveik. Tai yra ženklus skirtumas nuo ūkio vidurkio. Aliejus šito rapsus siekia 47,4 aliejaus. Aišku, buvo kai kurios veislės truputį aliejingumas ir didesnis, bet visą tą aliejingumą atperka tonažas. Kombainuojant šitą rapsą, pastebėjau, kad jisai pats kombainas iš tikrųjų rodė, kad vyksta mažiausias nuostolių barstymas, kaip sakyt, kombainą, ir lengviausiai iškulamas rapsas. Tai gal dėl to turbūt ir lėmė, kad pasiekėm didžiausią derlių išbandymų, nes buvo lengviausiai kūlamas rapsas, drėgmė visų buvo panaši, negalima sakyti, kad kitos veislės galbūt buvo žalesnės ar šita sausesnė kūlimo metu, visos buvo kultos tą pačią dieną ir visų drėgmė plius minus buvo apie 9,5-10. Šitą veislę mes pasirinkome ne vien dėl to tonažo, kaip sakoma. Aišku, tai yra labai svarbu ūkininkui, bet dar svarbu, kad važiuojant pro šalį, tu galėtum kiekvieną dieną važiuoti pro tą lauką, stebėti, kaip jis auga ir pastebėti, kad tai yra geras tavo pasirinkimas, kad tai yra sveika, intensyviai, pabrėžiu, intensyviai žalia veislė augant ir bendroji visumoj prie kitų rapsų, atrodo labai gražiai. Pavasarį augimo metu buvo dar pastebėta, kad šitos veislės, kas rapsus augino, turbūt žino augimo periodu, labai plišinėja stebai augių veislių. Ant šitos veislės stebų nebuvo pastebėta tokių ryškių įtrūkimų, aišku, nesakau, kad jų visiškai nebuvo, bet nebuvo pastebėta tokių įtrūkimų, per kuriuos galėtų papulti ligų pradai ir visa kita. Tai automatiškai tai gaunasi, kad šita veislė ir sveikesnė būna kūlimo metu, nebuvo matoma tų pažeidimų ligų. Gal dėl to ir tas derlius toks gavosi, koks gavosi. Šiemet šitos veislės esam pasėję pusę savo gamybinių laukų, auginame rapso 126 hektarus. Turime bandymą, šiemet vėl bandymą turime, šiemet vėl Akila yra pasėta į 10 veislių bandymą. Yra 4 rapul veislės, kurios šalia auga viena kitų. Yra viena senesnės genetikos, kelios naujos genetikos ir yra, aišku, konkurentų veislės. Visada yra reikia lyginti veislę ne tarp savųjų, kaip sakoma, o tarp konkurentų. Šiais metais rapsus siejame truputį vėlesniais terminais, nes labai sutrukdė lietus. Įdirbus žemę paruošus sėjai, smarkiai užėjo liūtis, negalėjome važiuoti į laukus, tai rapsą pradėjom sėti 21 dieną, o šitam lauke, kur esam, tai čia yra pačios vėlyviausios sėjos rapsas, jis pasėtas 24 dieną. Rapsas sėtas yra į arimą, arimas vykdytas su tankinimo volu
ir sėta tiesiai į arimą, be jokių dirbimų, naudojom sėjamąją su lokaliniu trąšų įterpimu. Buvo įterpta 200 kg kompleksinių trąšų. Rapsas po sėjos iškart purkštas herbicidais dirviniais. Vėliau šiek tiek lietaus buvo perteklis ir smarkiai sureagavo į herbicidą. Buvo pastebimas pageltimas lapų, tai aišku, nuo dirvinių herbicidų. Pernai bandymais naudojame truputį mažesnės jos normą, planavome 35 augalus į kvadratinį metrą. Tai panašiai ir sėjame, nu, laimės dalykas, pataikėme, buvo geras ruduo, visa kita išsivystė. Šiemet kažkaip taip turbūt nuojauta pasakė, kad reikėtų po lietaus, biški vėluojam sėję, tai sėjom 45 augalus, bet panaudotas herbicidas, nepalankus ruduo, truputį pasėlį praretino. Bet šiaip naudota technologija gražiai rapsą prispaudė prie žemės, taip sakykim, neiškylė nei skrotelė, nieko, galime turėtų gražiai iškesti šalčius ir išsilaikyti iki pavasario, aš manau. Šitą veislę turbūt gal rekomenduočiau iš tikrųjų kitiem ūkininkam, kurie nori lengvesnio derliaus nuėmimo, nes tikrai šitas nuėmimas buvo šitos veislės tikrai lengviausias ir kulimo metu mažiausi nuostoliai, kombainas kuo puikiausiai dirbo, labai vienodas brendimas pastebėjom, kad gražiai subrendo viskas vienodai, gal dėl to ir tas derlius, kad visos ankštoros buvo panašiai subrendę ir turbūt viskas išsikūlė ir neišėjo į nuostolius. Kiekvienam ūkyje, manau, reikėtų pabandyti šitą veislę greta kitų ir įsitikyti patiem, kad tai yra tikrai produktyvi veislė ir manau, kad ji turi didelį potencialą.